pasirodė aikštėje. Po to, kai buvo abejojama dėl Butkevičiaus galimybės rungtyniauti. Pats Bendžius iš toli per varžovo iškeltą ranką 19-15. Kelys iš vidutinio nuotolio sudėtingą metimą pataiko. Tinėse aikštėje. Delašas perdavimo nesulaukė, Pociaus metimas skrieja pro šalį. Brazdauskis. Nespėja Šarūnas Vasiliauskas paskui Deividą Nazarovą ir matydamas Ramūnas Butautas, jog niekaip nepavyksta Žalgiriui atrasti savo žaidimo, prašo minutės pertraukėlės. Lieka trimis taškais Kalnietis, keturis tolimus metimus. Kalnietis šiandien prametė, nesiryžo atakuoti iš toli. Blokuoja Brazdauskis varžovo metimą. Kelys pirmasis prie kamuolio. Milaknis ima kamuolį, iš karto Žalgirio atsakymas. Kalnietis blokuoja jo metimą 24. Deividas Nazarovas pasirodo aikštėje. Pranašumą ir galėjome girdėti, ką kalbėjo abiejų komandų treneriai. Minutės pertraukėlės metu Kelys 2 prieš 2 pats iki galo neatiduoda kamuolį Brazdauskui pagal rezultatyvius perdavimus. Blokuoja jo metimą varžovas. Šležas į kraštą, dabar gudriai atliko perdavimą Šležas, pasižiūrėjo ten, kur stovėjo Deividas Nazarovas. Nusprendė atiduoti kamuolį po krepšiu. Savo varžovus tiek pagal pataikymą iš dviejų taškų zonos 53 prieš 47%. Nespėja dabar Tadas Klimavičius, paskui Brazdauskį ir Perlas priekyje 12-10. Tritaškiai 30. Tolimas metimas. Spaudžia žalgiriečiai po visą aikštę savo varžovus. Čepinas. Atrodė, jog jau sugniaužė kamuolį Čepinas. Bendžius. 3 taškai. 78-73. Perlo krepšininkai jau triumfuoja, užuosdami, kad gali būti sensacija šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone.